Labas rytas visiems, koks jau rytas, pusė 10. Ir tai aš ateinu į turgelį, šiandien iš kitos pusės. Jau pasižiūrėti, kas ten, tai, oi, ten matos, vietų nėra, niekur nėra, mašinos pastatyti. Čia manau, aikštelė padaryta, čia ką pasistačiau. O, per geležinkelio bėgius, einam į turgelį. Čia judesys jau. Paskutinis vasaros šeštadienis, šiandien viskas baigėsi vasarą, šiandien dar ruduo, tai čia po to tą pusę praeisim. Nu, kai sakoma, barakliną vadinamą pirmą, paskui praeisim čia. Šiandien truputį užsimiegojau, tai vėliau keliauju. O, kiek matosi žmonių, šiek tiek galima pažiūrėti tokį šurmulis. Viską. Galėsim pasidaryti. Šitą mūsų turgelį. Žmonių. Konfeti. Jausia viskas čia yra. Vakinamukas pas mano. Galvojom, kaip tada sudžiavinti. Jeigu sudžiavinti, nesuriši jo. O jeigu suriši, kaip išdžius. Toks robotukas. Gerai, tu dabar turėti man? Vau. Bingo. Lėlės, lėlės. Na, kažkaip tai suokia. Kuprinių. Nu, nieko. Tai apjauviu, bet tai čia domina. O, štai. Auksonas fatas. Hario Poterio. Tokia, ančiu. Staiduolis, atsai nuo rankos judėsiu. Paskraido auksinės. Eko. Nieko. Vidriukas Sony. 25 eurų ir ne, man šitas per didelis. Man šito nereikia keisti. Va, tai kitam televizorius. Ne, ne, ačiū. Šito man nereikia. Matosi Dainiaus kamerą atvažiavusi. Bet turbūt nelabai koks. O, čia dėdukas. Kevoje visi prašo kainas po 12, po 12, o štai vinylų truputį. Kaip to kernogio. O, šitą kieno. Kokia kasėta? Kasėtukės po euriuką. Maišė. Muzik Bravo. Korova. Rusiško leidimo. O, truputį visai smulkmeno, bet raislu. O, nieko, va, čia greit praėjau brakliną, kad nėra ką net pasižiūrėti kažką, tai įsilys pavartyti. Mylai. Viską. O to esi kepurės nusipirkę, džiaugiasi viską. Biškį teko įsibart. Seina daužo. Dulkė seina nuo tų senų kepurų. Ten tu viskas, kad nebuvo žmonės. Suprantu, man yra laukiniai. Na, einam dabar į viduriuką. O, kokia Mario Kart. Trasselė, kiek trasa? O, 15. 15 euriukų Mario Kart trasselė. Čia vidurį Vadainiaus kebra prisivežusiu. Šokiu, esam pasidaivysim. Čia vysim į dėžėlą, čia dėžėlą. Barzdą atskuščiu. Čia visada nieko rimto. Kaune konsolvikų nesimato, suktukai, viską. Visą prožektorių. Dėžė. Čia matosi
apgultis. Kažka, o čia kažkas įrenkų įvairių, ne, nieko. Einam toliau, kiek ir matau. O, matau, Audi su savo produkcija. O, o čia įdomaus tasi. Donkey Kongas. O, kaip vyras. Bravo. Saturno žaidimų kūvo. Sego. Nu, tai nu į viduriuką, bet kad tu net škurilis kažką pasiknys, tai jums parodyti. Nu, nematau aš. Nieko šiandien. Šiandien. Pasakojimai, kai šitą kompiuterį. Na, palauk. Rundinė kokia, o laukia. Žinomi. Batai, o vidui tai jau sunku brautis. Šurmulis. DVD. Ne. Jau. Nu čia. Lenkų kalboje. Nu, va, tokį AliExpress'ą. Su prekinės sandaikčių. Literatūros. Daktaras. No, pažiūrėjus Honda. Na, štai kokia. Galova. Kapsulė su figūrėlė, o aš tik sudalykas čia. Arsų. Kelio, tai čia yra pardavėjus iš Marijampolės. Viską. O aš einu toliau turgeliu. Senų daiktumo. Žaidimai ir mankštos pratybos. 44 metų. Parašo, 38 metų, jeigu tai tikrai yra tai gerai įsilaikę. Metus priekabą vežo. Baigiu po truputį praeiti viduriuką. Kavytė. A, kai vytės nenori, tamo grįžęs neankstyvas metas. Va, savo. Telefoniukai po euriuką. Įdomu. Atėjau beveik iš kur pradėjau. Dar liko šitą juostą praeitį. Pažįstumės pardavėjai išnekselėjau, kad nieko turgelis, nieko taip rimtai.
Nėra, ne, jie anksti atvažiavę. Sakoma, perpardavinėje viską. Bet nieko nerado. Nieko. Nu, viduriuku. Literatūra, filmai čia pastovius pas prekeiviai vagonėlių. Čia va šone tik tai va, kad mane suvažiavę. Kampiniai. Nu, paprašymai. Jie žinau, jie čia buvo pristampovka. O tas palas, jau skiriasi ir diametras. Du dėdukai diskutuoja, specialistai. Va, Mariuko butikas. Visada pasivisko pilno. Moteris, va. O, štai Marius, jau aš viena padėjo, štai jau žolių GameCube'as, vienas. O, ir Nintendo. Dar vienas GameCube'as. O, N64. Na, konsolė. N64 antra konsolė. Nu, ir lėktuviukų. Tokia visa dėžė. Pat vairų. Nu, dar praeisiu iki galo. Ir turgelis praeitas bus. Šiandien. Dviratukai. Vaikams. O, visada, va, dar. Kokios senos technikos. Efektais. Lefas. Ir šiliukas, va, čia kitoks modelis. Kiek šilelis? Kiek šilelis? Šilelis? Nu, 15 euriukų. Galiu už 10. Žmogus sako, galiu ir už 10 atiduoti, jeigu rimtai vien. Jau gana, nebent vapkės. Gavus, kad bus su tulpėm jungtim. A kur prieš tai, kur teko išmest, va tokį veikiantį, patogesnis pajungimas. Nes ne visas konsolės RF turi laidus. Nes sakoma, jie turi, bet aš neturiu. Ir man pasijungti išbandyti prastai. O, va, baigiu prapeit. Žiūrėjau, va, kokiu, va. Va, DV kasetyčių. Senom kamerytėm. Sony. Žinau, va. Apie kino. Kino mėgėjams. O, šiandien dar išsiūrėjau tokią motociklą pastebėjau. Taip, ir šitą parduoda, telefono numeris. Žmogaus ir kažkas. Gražuolis. Na, padlėkiu už turgelio. Iki 11 valandų, nu, pasirodysim, ką šiandien sumedžiojom. O kai jūs tada vaikams būsitėms kodyčių, kai daug kas sako pažįstumų, nu kokie medžioklė be dešros. Būtinai pasirodė, kad susimedžioji dešros. Paikiau turgai, tai va, mano žiūrovai, būsitėms susimedžiojau dešros, turiu. Iš pirkinių tai daugiau, kad va taip nieko, bet va pas Marių, Marius mane pasveikino su praėjusiu gimtadieniu, kuris nesenai buvo. Gavau dovanų N64 Donkey Kong disketę. Labai ačiū tau. Dėkui, kaip tik pasipildės į mano diskečių kolekciją. Čia jau retesnis daiktas, rečiau randamas viską. Nu aš, tai tokie trofėjai. Po paskutinio vasaros šeštadienio aplankymo turgaus.